pasakykite, kokie tie rezultatai? Geri jūsų rezultatai. Žiūrint, kad jūs labai šiandien daug dirbate, tikrai geri. Tai viskas tvarkoje, ar ne? Na, o aš dabar, jei galite man padėkite, tai ačiū labai. Na, o aš dabar sveikinuosi iš LRT, turiu visiems laba diena ir šiandien rugsėjo 29-ąją visame pasaulyje minima širdies diena. Tokios dienos tikslas yra priminti žmonėms nepamiršti rūpintis sveikata ir ypač širdimi. Apie tai kalbėsiuosi su kardiologu gydytoju Pranu Širpyčiu, sveiki. Labą dieną. Ir su Lietuvos širdies asociacijos prezidente Sigita Glaveckaitė, sveiki. Labą dieną. Gerbiamas Pranai, Higienos instituto duomenys rodo, kad Lietuvoje pernai būtent kraujotakos sistemos ligomis sirgo 931 tūkstantis gyventojų. Sakykite, kodėl būtina rūpintis savo širdimi? Tai ir šios dienos šūkis pasaulinės širdies federacijos skelbiama pasaulinė širdies diena, kuri švenčiama rugsėjo 29-ą, yra pažink savo širdį. Tai mes turim ir žinoti pagrindinius savo parametrus. Mes labiau mylim automobilį. Mes jeigu sėdame į automobilį ir važiuojam, mes visada, jeigu užsidega raudona lemputė, tai mes stojam ir važiuojam į autoservisą. Bet dėja, ne visada mes žiūrim savo sveikatos. Ir jeigu arterinis kraujo spaudimą mes galėtumėm palaikyti normalų, mes išvengtumėm 10 kartų mažiau insultų būtų. 6 kartus mažiau miokardo infarktų. Tai labai svarbu rūpinti savo sveikatą ir žiūrėti pagrindinius parametrus, tai arterinį kraujo spaudimą, žinoti savo cholesterolio kiekį, žiūrėti savo svorį, nerūkyti ir būti fiziškai aktyviam. Ir taip pat geros emocijos, lėtinis stresas mus greužia. Lietuvoj labai turim daug streso lėtinio ir mes tą stresą turim sumažinti. Tik fiziniu aktyvumu savo pomėgiais galim tą padaryti. Tai vat, kaip jūs ir pats paminėjote, gyvenimo būdas, įvairių žalingi įpročiai, greitas tempas, kokie dar yra rizikos veiksniai, kurie daro žalą, neigiamą įtaką būtent širdžiai? Tai tų veiksnių yra ne vienas, aš tik išvardinau, bet vienas iš tokių svarbiausių, tų pagrindinių, buvo paminėtas rūkymas. Jeigu mes atsisakytumėm rūkymo, mes galėtumėm 50% sumažinti širdies kraujagyslių riziką. Tai taip pat cholesterolio. Yra labai daug mitų, kad cholesterolis mus gadina. Jis geras dalykas, bet kada jo yra per daug, čia kaip ir automobiliai tepalo, kada yra per daug, tai mūsų automobilis nevažiuos geriau. Tai ir cholesterolio. Jis atsideda mūsų kraujagyslių sienelėse ir mes turim jį koreguoti. Jeigu mums pavyksta numetų svorį, jeigu mums pavyksta paprastom fiziniam priemonėm, tai fizinio aktyvumo, tai sureguliuoti. Tai džiaukimės, viskas tvarkoj. Bet jeigu jo per daug, mes turim kreiptis į kardiologus. Taip pat gliukozės kiekis. Aš norėčiau pasakyti, jeigu cukriniu diabetu sergantis žmonės tai nereguliuos savo cukraus kiekio, jis bus per aukštas, tai aterosklerozė šuoliai šuoliuoja. Ir labai trumpai, kokie simptomai išduoda, kad na jau laikas pristabdyti truputėlį tą savo ritmą ir nebijoti apsilankyti būtent pas kardiologą, būtent jo kabinete? Jeigu mes turim pastoviai padidintą arterinį kraujo spaudimą, jis yra viršyje 140-90. Jeigu yra fizinio krūvio metu, mes jaučiam skausmą. Skausmo krūtiniai. Tai čia yra greitas toks, reikėtų važiuoti į skubės pagalbos skyrių. Na ir vienu sakiniu, profilaktiškai žmogus kiek turėtų per metus, ar nežinau, profilaktiškai tikrinti savo širdį ir jos veiklą? Taip, jeigu nėra simptomų, tai užtenka į šeimos gydytojas. Ir jeigu yra rizikos veiksniai, kaip aš sakiau, nuo 40 metų, jis bus nukreiptamas pas gydytojas specialistus. Bet jeigu jau turi problemų, tai reikėtų gydytojas paskirs kiek kartų apsilankyti. Gerbiamas Sigita, kiekvienais metais Lietuvos širdies asociacija organizuoja daug įvairių akcijų būtent šios dienos širdies proga. Ar pastebėjote tendencingumą, kokio amžiaus grupė žmonių dažniausiai ateina pastikrinti ir kuriai rekomenduotumėt amžiaus grupėje ateiti dažniau?
pastebėjom tendenciją. Jeigu mes pasaulinę širdies dieną organizuojam aikštėse, Vilniaus atvirose erdvėse, mes sulaukiame pagyvenusio amžiaus žmonių, senjorų. Tikrai, prevencija svarbi bet kuriame amžiuje, bet kuo anksčiau jinai pradedama, tuo didesnis efektas gaunamas. Todėl šiandien mūsų, kaip galima sakyti, šūkis yra darbingo amžiaus žmonės. Norim atkreipti dėmesį darbingo amžiaus žmonės ir juos pakviesti. Dėkuoju Jums, Sigita, už pokalbį. Kalbėjome su ir su Lietuvos širdies asociacijos prezidente Sigita Glaveckaite. Na, o dabar eikime ir pasidomėkime, kaip LRT kolegos tikrinasi, kaip dažnai tikrinasi savo širdį ir kokius rezultatus jiems dabar rodo. Šiuo metu atliksiu cholesterolio tyrimą. Kol kas dabar nežinau, koks mano tas cholesterolis yra, tai būtų visai įdomu ir svarbu išsitirti. O kaip dažnai tikrinate savo širdies veiklą? Įprastai kartą per metus. Dabar nusistatėm, kokia čia mano kūno masė, ar ką aš čia nusistačiau, bet žodžiu labai patenkinta, rodikliai labai geri. Man rodo, kad aš esu 31 metų pagal tos rodiklius, tai labai džiugina. Ir kaip dažnai tikrinate savo širdį? Dar širdies nesitikrinau, bet eisiu. Tiesiog pradėjau su amžiumi keisti savo gyvenimo įpročius, tai sunkiausia keisti maitinimo įpročius, nes vis dar mėgstu valgyti tai, kas skanu, ne tai, kas sveika. Ir dar labai dažnai gydytojai rekomenduoja ir draugai atsisakyti alkoholio visiškai. Kol kas aš to dar nenoriu, bet sako, kad labai būna geras efektas, tai gal ir tam pribresiu. Supratau, ačiū labai. Na ir taip, nepamirškime rūpinti savo sveikata, o ypač širdimi. Linkiu visiems gražios dienos ir grįžtame į studiją.